Jis visada modifikuoja, pavyzdžiui, uždavinius visus, kad tai nebūtų apie 70 metų sovietinį traktorių, kad, pavyzdžiui, tai būtų apie kažką modernesnį. Taip tiesiog susiklosti gyvenime, kad mano mokytojas ir vis tiek man tai asmeniškai buvo geriausias dėstytojas, buvo žmogus, kuris dėstė net ne universitete. Jis tuo metu negalėjo vaikščioti, profesorius Edvardas Gudavičius, jis priimdavo savo namuose, savo 2 kambarių bute Viršuliškėse ir mes ten susigrūdę sėdėdavom ant tos sofos ir konspektuodavom jo iš atminties, be jokių lapelių dėstomas paskaitas ir tos valandos, ten jau nebuvo skaičiuojama akademinėmis valandomis, tos valandos iš tiesų, jos tikrai prasitęsdavo ir virsdavo tikrai unikalią akademinę patirtimį. Geras dėstytojas yra tas, kurio nori klausyti ne tik per paskaitas, seminarus, bet kurį nori prakalbinti po paskaitos, su kurio nori likti kalbėtis, diskutuoti, pratęsti pokalbį, nes mes dažnai įsivaizduojame studijų procesą kaip darbo auditorijose. Bet tas tikrasis, pats giliausias, tiesą pasakius, pažinimas vyksta, kuomet dėstytojas ir studentas pradeda bendrauti betarpiškai. Vienas su vienu, kai jie pratęsia savo dialogą už paskaitų ar seminarų ribų. Profesorius Aurelijus Gutauskas pasižymi žmogiškumu, paprastumu ir nuoširdumu. Jisai, turėdamas tikrai didžiulį žinių bagažą, sugeba paaiškinti net ir sunkiausias situacijas pakankamai elementariai ir paprastai. Visuomet atėjus į jo paskaitą jaučiasi laukimas. Praeinant į kitas paskaitas ir matant, kaip dėstytojas laukia studentų, tai iš tikrųjų tai labai sentimentaliai paveikia kiekvieną iš mūsų ir norėtumėm grįžti pas jį į auditoriją, kurioje jisai studentus džiugiai pasitinka, yra nuoširdus bei skleidžia žmogiškumą. Vien paskaitose jisai yra užsidegęs ir jisai nori perteikti studentams tai, ką jis pats žino. O seminarai iš viso yra kitas lygis ir mes galime pasigalinėti su juo pačiuose seminaruose, papolemizuoti, visą laiką parodė studentui kelią, kaip reikia būti mokslišku ir doru žmogumi. Jisai taiko tą principą, kad kiekvienas studentas, nors ir pats droviausias, jisai pakalbės mano seminaruose ir aš išgirsiu jo poziciją ar jo tiesiog nuomonę bet kokiu klausimu. Manau, kad jo sugebėjimas būtent prieiti prie kiekvieno studento ir įsiklausyti jį, būtent tai ir davė jam šį titulą, jeigu galima taip išsireikšti. Dėstytojo paskaitos yra nemažiau įdomios. Jis atsineša įvairių dėstymo priemonių, skirtų vizualiai parodyti, kaip veikia dalykai iš esmės. Particularly outstanding is just her calmness in how she approaches us. I think that helps with creating a very safe environment, so you feel safe to express, to try new things, especially in dentistry, where it is largely creative, with not entirely, but a lot of it, what we do is very creative, and sometimes you have to explore. And in order to do this, you need that friendly, caring, open atmosphere. I find just the fact that a teacher can connect with the students. We are international students and we're coming from all different walks of life, and it's really important that the teachers recognize that and understand that we also might need that extra care, so to speak, to feel welcomed here in the faculty. Su juo mums vyksta ledinės, šokoladinės ir atpalaiduojančios paskaitos, o jeigu rimtai, tai išsiskiria įvairumu, kuris, manau, atspindi ir dėstytojo originalumą ir unikalumą. Paskaitos visada būna labai įtraukiančios ir dėstytojas stengia ir kiekvieną studentą įtraukti į savo paskaitos veiklą. Jo pavyzdžiai būna ne tik sausa teorija, bet realūs, įdomus, pavyzdžiui, apie gamtos pasaulį. Tai esu labai dėkinga šitam dėstytojui. Manau, nes yra atsidavusi savo profesijai. Paskaitas išskirčiau jų kūrybiškumu, perteikimu, pozityvumu ir nuoširdumu. Jis pats niekada nebūna liūdnas. Tu ateini pas jį visiškai kitą energiją. Kai jisai pasakoja apie kažkokią temą, tu matai jo akise tą pačią ugnelę, kaip ir mes turime fizikai. Tiesiog tą susidomėjimą gryną. Tiesiog vienodai žiūrime fiziką ir kai jisai pasakoja, jisai nebijo nukrypti į
tolimesnes temas, tokias jau 3-2 kurso. Na, jis visada modifikuoja, pavyzdžiui, uždavinius visus, kad tai nebūtų apie 70 metų sovietinį traktorių, kad, pavyzdžiui, tai būtų apie kažką modernesnę. Aš tikėjausi, kad kai ateisim, ant lentos bus vien lygtis ir ta nuobodi matematika. Ne, per paskaitas jau visas stalas būna nukrautas visokiausiais daiktais, daikčiukais, eksperimentais. Jis viską parodo ir tai daug geriau padeda įsisavinti. Labai informatyvus ir įdomus. Dėstoma medžiaga yra puikiai išnagrinėta, o jos mintis suprantamas. Iš tiesų jaučiasi jos noras dėstyti ir išgirsti, o iš pokalbių ir diskusijų galima pasisemti labai daug išminties. Aš asmeniškai nesu matęs tokios dėstytojos, kuri įdėtų tiek daug pastangų į savo paskaitą. Tuo pačiu, kiekviena jos paskaita nėra nuobodi teorija, nuobodi matematika. Jis viską tą atpasakoja, tuo pačiu dėdama labai daug savo patirties. Nėra neteisingų atsakymų, nėra blogų klausimų. Viską jinai sugeba interpretuoti kaip gera prasme, tai galbūt šiek tiek tai pataiso. Tiesiog tu jautiesi jos paskaitose gerai, tu nesijauti, nenori užsidarytose paskaitose, nenori sėdėti kamputyje, gale, nieko neveikti, sėdėti prie telefono visą paskaitą, tu realiai nori klausyti, nes tau tiesiog yra nuoširdžiai įdomu. Kas įsiskiria apie jį, tai kad jisai įtraukia visus studentus į diskusiją, jis įtraukia absoliučiai kiekvieną studentą. Mums buvo pristatyta tie pagrindiniai tos kryptis mūsų mokslo, mūsų fakultete. Ir ne tai, kad tiesiog buvo pristatyta taip sausai, tai buvo labai įdomiai pristatyta taip, kad tikrai kiekvienas studentas pradėjo domėtis dalykų, kad ir būtų ten labai pagrindiniai, esminiai, baziniai dalykai. Kiek aš girdžiu iš visų tų pirmakursių studentų, visi labai myli tą dėstytoją, nes jisai leidžia komfortabiliai jaustis seminaro metu, jisai leidžia diskusijomis įvystyti, o tos diskusijos ir leidžia pajausti tą universitetišką atmosferą, leidžia pajausti, kad jie yra universiteto bendruomenės dalimi. Jinai iš tikrųjų stengiasi parodyti ir pažvelgti tą augalų pasaulį inovatyviai ir būtent pateikti tos augalus per įvairius aspektus. Pradedant nuo filosofijos, meno, literatūros ir pačios kasdienybės. Bet iš tikrųjų labiausiai tai, kas mane žavi, kad jinai savo paskaitas vadina pasakojimais. Ir tie pasakojimai tokie kaip ir kviečia tokį lengvą pasivaikščiojimą gamtoje. Jie tampa tokie kaip užmurančia kažkokią pasaką, istoriją ir tada tu tiesiog po tų visų lauko praktikų jauties kaip ir pakylėtai. Jie visada siekia tobulinti savo kursus ir visą studijų programą. Jisai puikiai moka įtraukti studentus dirbti. Labai dažnai mėgsta pajuokauti, rodydamas realaus gyvenimo pavyzdžius. Mėgsta pasakyti tam tikrus išreiškimus, kurie nėra tipiniai ir labai padeda mums studentams įsisavinti ir įsiminti tam tikrus pavyzdžius. Kas žavi, va, tas paprastumas, tas humoro jausmas labai padeda. Man asmeniškai bent jau. Realiai tokie dėstytojai kaip Birštonas, kurie prieš kiekvieną paskaitą ir pratybas ateina su šypsena veide, tokių yra vienetai. Tikrai yra vienetai, matosi, kad jisai myli savo darbą, matosi, kad jisai nori mūsų išmokyti ir matosi, kad jisai gerbia mus. Ir tas realiai motyvuoja mūsų studentus judėti priekį. Dėstytojas sėdi ant stalo, atsipūtęs, visada atsipalaidavęs ir rami atmosfera jaučiasi. Kad mes vos ne kaip su draugu šnekam, žinoma, kad dėstytojas vis dėlto aukščiau, bet labai lengva paskaitose. Ką dar išskirčiau, kad per seminarus mes, pavyzdžiui, pasakom teiginį kokį nors ir jis atsako filosofo vardu. Ar jis priimti, ar jam patiktų tas teiginys ar ne. Jo paskaitose labai jaučiasi jo meilė darbui. Studentai tą jaučia, jis vertas tą vardą. Tai yra kaip mokyklai būdavo auklėtojos ir turi tą tokį šiltumą, tai ši dėstytoja visiškai jį perduoda ir padaro tą tokį asimiliacijos, integracijos procesą į universitetą žymiai lengvesnį. Ją yra svarbiausia pamatyti, kiek visi supratome, kaip pats studentas mąsto ir kaip keičiasi jo mąstysena per jos paskaitas ir kaip jisai gali argumentuoti ir kaip išaiškingai kalbėti. Reikėjo pristatinėti kažkokį tai kūrinį Mickevičiaus, man rodo, jinai pasakė, pasirinkite kuo įdomesnį būdą. Ir aš sugalvojau padaryti kahutą ir kai pristatinėjom, jinai buvo tokia amazed visu šituo, tokia nustebinta, šokiruota, kad egzistuoja tokia programa, kad jinai tiesiog sako, aš po paskaitos viskas bėgu Bumblauskui papasakosiu apie šitą programėlę. Ir jinai tiesiog yra labai šiltas žmogus. Man geriausi dėstytojai yra tie, kurie ne tik patys gilinasi į savo dėstomo dalyką, bet ir kartu uždega studentus tai daryti, kurie įtraukia, taiko inovatyvius dėstymo metodus,
žmogus, patys nuolat tobulėja ir taip skatina tobulėti studentus ir studentės, teikia grįžtamą ryšį patys, laukia jų iš studentų ir kartu tai bendradarbiaudami su studentais ir gerina tą patį dalyką ir įkvepia mus mokytis jo. Turėjo labai aiškę mokymo sistemą, labai aiškiai ir pakankamai griežtą discipliną ir leido mums pajusti, kad mes mokomės, išmokstame ir, ką mes dabar sakytumėm, tikrai įgyjame įgūdžių šitame mokymosi procese. Tai tas pojūtis, kad tu išmoksti, ko anksčiau nemokėjai ir gebi tai padaryti, kas svarbiausia, turbūt yra tokia jausena, kuri man asocijuojasi su vienu konkrečiu dėstytoju. Visi turbūt, arba daugumas Vilniaus universiteto dėstytojų turi tam tikrų unikalių žinių. Tačiau turbūt tik tai geri dėstytojai geba mokyti taip, kad jų žinojimas ir gebėjimai galiausiai taptų studentų žinojimu ir gebėjimais. Ir geram dėstytojui arba geram dėstymui nepakanka unikalių žinių ir įgūdžių. Todėl nemažiau svarbu, kad dėstytojai ugdytų dar ir savo pedagoginės kompetencijas tomis žiniomis ir tais įgūdžiais dalintis, aktyviai dalintis su studentais. Linkiu dėstytojams mokytis. Mokytis, kaip sakiau, kartu su studentais, iš studentų. Mes visi mokėmės anksčiau, bet kad būtumėm geri dėstytojai, mes turime mokytis nuolat ir kiekvieną dieną. Sėkmės taisant mūsų egzaminus, gerų švenčių ir geros sveikatos. Ačiū, kad galvos nenukirtot. Ačiū Jums. Ačiū už tai, kad sudominote tiek pirmakursius, tiek vyresnių kursių studentus. Kad dėstote ir mums labai malonu mokytis vadybą pas Jūs. Norėčiau, kad ta ugnelė jumyse neužgestų. Jūs tiesiog esate nuostabi dėstytoja, dėl kurios visada yra smagu eiti į šį universitetą, kur žinai, kad bet kada gali kreiptis. Mes labai visi vertiname jo pastangas įsimenant mūsų visų vardus. Mūsų yra virš 100. Tai labai ačiū už žinias, už diskusijas. Aš dėkoju už tai, už tą tokį kvėpimą ir užsidegimą ir įžiūrėtą tą tokią meilę gamtai. Well, thank you for just being there for us. Maybe you don't have all the answers, but you've tried to help us, and for that we really do appreciate it. Už tai, kad esate supratingas ir humaniškas netgi mūsų studentų atžvilgių ir be abejo, realiai neįprasta humoro jausmą. Tokių dėstytojų reikia, kuo daugiau reikia tokių dėstytojų. Praktinės žinias bei už sutiktas galimybės tobulėti ir augti kaip studentui ir bręsti kaip asmenybei. Nuoširdžiai Jums ačiū už Jūsų suteiktas žinias ir Jūsų rūpestį kiekvienam studentui. Už šį pusmetį, tai manau ne tik aš vienas, bet tiek visi jo studentai pasijautė ypatingi. Labai ačiū dėstytojai už tai, kad skatinat mūsų smalsumą. Ačiū už suteiktas žinias ir linkiu toliau siekti savo tikslų. Palinkėti norėčiau skleisti savo žinojimą ir dalintis savo gerosiomis patirtimis vieni su kitais. Universitetas stovi ant žmonių, kurie savo visą energiją paaukoja mokslui, bet kartu ir dėstymui. Tai tikrai visiems linkiu žingeidžių studentų, gerų klausimų, nes universiteto dėstytojų gali klausti visko.